Pas Jokubaitis su kamuliu. Jonas Valančiūnas ten norėtų kamulio arčiau krepšio. Ilgai, ten buvo baudos aikštelės. Šis arbitrai 3 sekundžių taisyklės pažeidimo neįžvelgia. Šiandien ir 2 plus 1. Atrodė visai gera pagalba Jono Valančiūno, nepaisant to, Lietuvos rinktinės kapitonas pelno 2 taškus su pražanga. Tarsi į dėžutę jau buvo uždarytas. Proga metimui ir jie išnaudojo. Dar ir išprovokuodamas pražangą bei pridėdamas tašką. Komandos draugus. Na ir pats Sabonis bedė pirštų į tą klaidų grafą. Per daug jų buvo. Čia perima kamuolį Lietuvė. Vėl puikiai darbuojasi gynyboje Jokubaitis. Arnas Butkevičius. Iki galo taškų pelnyti nepavyksta. Galiausiai Jonas Valančiūnas trečiuoju bandymu padaro tai, ką ir turėjo padaryti. Lietuviai dar kartą apsigynė RSG ataką. Puikus pirmasis Sabonio perdavimas Butkevičius. Nesiryžo mesti iš 3 taškų zonos Butkevičius, nors progą tam tarsi ir turėjo. Kaip ir vakar prieš Domantą Sabonį, baudos aikštelėje varžovai nuolat dvigubino gynybą. Čia po Valančiūno netaiklaus 3-taškio Sabonis nusiema kamuolį. Valančiūnas ima dar vieną ir jau įridena 2 taškus su pražanga. Į varžovų krepšį ir minutės per trukėlės. Prašau, Tuovi, Suomijos rinktinės treneris. Vėl prarastas kamuolys. Na, Suomijos statistika yra 5 klaidos ir tik 3 taiklus metimai iš 14. Na, įdomiausia, kad toje situacijoje Madžūnė tarsi turėjo pranašumą prieš Luką Lekavičių, buvo už nugaros. Lietuvos rinktinės gynėjas varžovė, čia Jonas Valančiūnas. Jono Valančiūno, na, matėme Kazio Maksvyčio bandymų žaisti tarsą dalį. Valančiūnas, baudos metimkovingas, neišimtis ir dabar. Prasdeikės, galbūt dabar, taip, nes Prasdeikės prisijungė prie Rokvalio. Zonas nėra tikslus, tačiau pats Jokubaitis atspėjo varžovų sumanimą, perima kamuolį. Jo perdavimas Sabonis, Sabonis Valančiūnui ir čia ir įdentas kamuolys į krepšį. Gynėjo žaidžiančio mes nematome. Lietuvos rinktinės atakam, Domantas Sabonis toli nuo krepšio. Čia kaip lengvasis kraštas jau pradėjo verštis ir puikiai įkišo kamuolį Jonui Valančiūnui, kuris drebina krepšį Vilniuje. Na, būtų įdomu pasižiūrėti Jono Valančiūno ir Domantą Sabonį. Tuos tašką buvo surinkę varžovai. Čia dar kartelį, idealus. Sabonio perdavimas Valančiūnui. Paslėptas tarp dviejų varžovų ir Valančiūnas, na, čia jau be abejo tiesiog dar ir smaginasi. Kaip sakant, sutriuškindamas. Jis ir buvo atakavęs krepšį vos iki. Į Kauno Žalgirį šį tarp sezonį persikėlęs puolėjas. Varžovai ieško takos tesinio, jos surasti nepavyksta ir dabar jau reikės jiems žiūrėti, kaip Jonas Valančiūnas matinasi nubėgęs į greitą puolimą. Vėl vienas tikslus, Lekavičiaus perdavimas perėmus kamuolį ir čia jau nieko. Savo ir pirmoji, ketvirtojo kėlinio minutė, Lietuvos rinktinė sugebėjo porą kartų sėkmingai užpulti varžovų krepšį ir pabandė dar kartelį pasikalbėti. Na, su savo auklėtiniais 35 metų Suomijos rinktinės strategas, na, o Suomijos pastaruoju metu